Arnas Velička, puikus koridorius, jam atsiveria. Vienas prieš vieną žaidžia. Ir štai taip. Na, natūralu, natūralu iš karto medžioja tokius laisvus medžioklės plotus. Arnas Velička pamatė, kad po krepšių nėra susiskaičiuoti. Turime rezervų greitam puolimo, nes per daug ieškom pirmą numerį. Velička, aikštelė, du taškai. Du taškai. Arnas Velička. Žaidžia prie Sikirose, pas jį keturios pražangos, jeigu aš neklystu. Puikiai veržasi, du taškai. Ajajai. Su Granto ir bandysim. Arnas Velička, du taškai. Arčiau bosnių krepšio Velička, du taškai. Ir viena minutė. Ir... Musa bando atsilaisvinti Velička, ieško laisvės. Pažais, jau matau pažais, iki galų pažais. Iš toliu atakuoja Velička, iš labai toli. Toliau viskas pagal tas tendencijas, kurios buvo viso čempionato metu. Velička nepamato kišūno. Vienas prieš vieną iš vidutinio... Lietuvių komandos atakos pradžia. Velička vėlgi pamato koridorių. Lukas Suleckas ir... Trys taškai! Jau, jie antrojo kėlinio pradžią pasitiks, būdami jau penketukė. Vasiliauskas. Vasiliauskas iš vidutinio. Bingo! Nesinorėtų, kad bosniai labai toli pabėgtų. Arnas Velička kartoja šį vakar dienos scenarijus. Dvi užvykusime analogiškame čempionate finalo scenarijų, kuomet lietuviai žaidė su ispanais. Bravo, Arnas!
Taip. Bus vienas prieš vieną. Musa, viena ranka atšokęs, vėlgi atakuoja. Ir mums tik tai kamuoliuką, kamuoliuką, vyrukai, kamuoliuką. Po 19 metimų išmetantis Musa prameta. Bravo, bravo lietuvių Musa. Trauktis, trauktis, trauktis po krepšiu. Bravo, iki galo turėtumėm palaikyti. Labai... Ai, ai, ai.